Боружилися в пінташке, ля-ля-ля-ля, по ночі і мажа брашка, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Šiandien oficialiai pristatyta nauja, spalvinga Vandos Padimanskaitės knyga Taškuota pasaka. Labdaros ir paramos fondo Rimanto Kaukėno paramos grupė iniciatyva išleistos knygos misija – padėti onkologinėmis ligomis sergantiems vaikams. Už šią knygą surinkti pinigai bus skirti Kauno vaikų lygų onkologinio skyriaus medicininiai įrangai įsigyti. Kaip teigia pat šio fondo įkūrėjas krepšininkas Rimantas Kaukėnas, Taškuota pasaka – nepaprastas kalėdinis pirkinys. Jis skirtas visiems Lietuvos žmonėms, norintiems ir galintiems prisidėti prie kilnios misijos. Tokia knygutė tikrai atneša daug džiaugsmo skaitant, bei aš manau visus pinigus uždirbusius, kuriuos mes išleisim, žinant, kad tos pinigus panaudosim labdarai, tai yra dar vienas didelis pliusas perkant šitą knygutę. Pagrindiniu prekybos partneriu Rimanto Kaukėno paramos grupė pasirinko mažmeninės prekybos tinklą Rimi. Nuo šiandien knygą Taškuota pasaka galima įsigyti 10 Rimi prekybos centrų Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Alytuje ir Šiauliuose. Didžioji dalis 3000 vienetų tiražų išleistos knygos Taškuota pasaka egzempliorių bus parduodama Rimi prekybos centruose, o likusi oficialioje Rimanto Kaukėno paramos grupės svetainėje ir Stephen Joseph elektroninėje parduotuvėje. Knygos kaina visose prekybos vietose 15 litų. Aš tikiuosi, kad vaikam patiks mano istorija ir kad jie nors trumpam užsimirš ir džiaugsis ir jiems ar jie nusišypsos pamatę spalvotus kažkokius vaizdus ar perskaitė kažką iš knygelės, kas jiems pasirodys linksma. Ir mano toks tikslas, kad pasiektų iš tikrųjų vaikų širdis. Už knygą surinkti pinigai bus skirti Kauno vaikų lygų onkologinio skyriaus gyvybinių funkcijų sekimo monitoriui DASH 300 įsigyti. Ši įranga kainuoja apie 20 tūkstančių litų. Susitikim po švenčių. Pakalbėsim, kai jau bus įvykę, kai nupirksim tą aparatą, kai perkirpsit kaspiną vėl. Tada bus ta džiaugsminga akimirka ir tada apibendrisim ir suskaičiuosim tos viščiukus. O kiek ten, kuris kiekvienas būsim prisidėjo, koks skirtumas. Svarbu, kad kuo greičiau tai atsitiktų. Tai va, aš to linkiu. Rimanto Kaukėno paramos grupė yra labdaros ir paramos fondas, veikiantis visoje Lietuvoje ir suteikiantis viltį, stiprybę ir džiaugsmą vaikams, kurių sveikatos būklė yra pavojinga gyvybei. Draugė su įvairių sportininkų, aktorių, savanorių ir kitų draugų pagalba, fondas padeda patirti magiškų akimirkų sergantiems vaikams. Boružėlė septintaškė, lėlė, panaši, mažo braškė.